Čia yra Vilnius Pride talentų kova. Ether production on the beat. Sėdim, šutmaliaujam, laukim kontrolkų žais. Ar gerat spraitą? Taip. Ar skanu? Labai. Ai, mes su jaunimu puikiausiai sutarėm. O sakyk... Senimas arba jaunimas, taip. Nu tai jau su vaikėja. Laisvė joninėms irgi tinka. Gerai, ačiū labai. Kai dalyvau dėjimo konkurse, tai galvojau, reikia sudalyvauti. Ir kaip emocijos iš tiesų kirbuliukas buvo? Tai aišku būna, prieš kiekvienas varžybas būna, prieš dėjimo konkurse dar didesnis. Jeigu dabar paklausčiau tavęs, tikriausiai sumeluotum, bet vis dėlto pasakyk, visi jaunieji krepšininkai kažkada pirmą kartą įdėjo į kašę, vis dėlto atsimena tą datą puikiausiai, kada tu pirmą kartą įdėjai? 8 klasėje, nepamenu, kiek man metų buvo, berods 16. Važiuosi rugpjūčio 3 dieną į Palangą. Tai ką ketini ten parodyti? Kažką geriau negu šiandien. Ir kas tas kažkas? Galbūt įkalsi vinilą. Tai reikaliaugi šiandien. Tai labai šaunu. Klausy, gal 3M? Gal 7.20. Ačiū mamai, tėtei, ačiū draugam, kurie vat, nepatingėjo, tikrai atvažiavo, palaikė. Labai man svarbus jau buvo palaikymas, labai labai ačiū, kad palaikėt, kad tikėjot manim iš tiesų, tikrai tikėjot. Ir ačiū, aš visus labai labai myliu. Viskas buvo gerai, tik jisai galėtų nežaisti, nes prieš jį pralaimėjau. Reikia bandyt, svarbiausia bandyt. Jo, aš nebandžiu, ar aš gailiuosi. Žaisti krepšinį buvo sunkiausia, nu šiaip varžovės labai stiprios irgi geros, krepšininkės labai yra. O kokių pagrindinių ginklų nugalėjai būtent? Greitis ir taiklumas iš tritaškio. Nežinau, gal stengiausi labiau, norėjau. Ar pirmą kartą dalyvauji? Ne. Kelinta? Trečia. Ir kaip anksčiau sekėsi, ar pavyko laimėti? Vieną kartą laimėjau, kitą kartą buvo antra. Tai žodžiu, dabar jis išvesti ir gerti spraitą, tiesa? Tiesa. Būtų jie kaip per sviestą. Ačiū visiems, kurie mane palaikė, broliai, tėvams ir draugams. Thank you.
nemeluok. Nu gerai, meluoju. Taigi, aišku, tu pirmą vietą paėmėjai. Sakyk, ko tikėsi Palangoje? Stiprių varžovų. Man atrodo, aš žinau, kaip tu šiandien švesi. Turi daug spraito. Ne, vandenį gersi. Krepšinio tematiką esam atlikę. Tiesiogiai? Taip, tiesiogiai. Taip, tiesiogiai, beje. Galim duot papiešti.